į rungtynes ir su pergalė pirmiausia. Ačiū. Na, kaip visi suprantame, sunkiausias dalykas buvo po vakarykščio rungtynių, po vakarykščio pralošimo susikaupti, pamiršti tos pergyvenimus, savęs graužatį, gailėjimą savęs. Ir šiandien vėl stoti į kovą, todėl kad šios dienos rungtynės lėmė kelialapį į tą kvalifikacinį turnyrą. Tai yra šansas patekti į olimpinės žaidynės. Ir praradus, sakysim, tikslus, pirmąjį tikslą maksimalų kovoti dėl apdovanojimo Europos čempionate, mes turėjom surasti ir kaip šičia buvo antras mūsų tikslas. Aš manau, kad jūs matėte, mes pradėjom nelabai gerai. Manau, kad buvo klaidelių gynyboje ir daug varžovai pelnė iš greito ir pasiveržimuose, bet sureguliavus tos dalykus mes patys turėjom galimybę ir pabėgom į priekį ir per pertrauką išėjom su tokia nebloga taškų atsarga. Tačiau antras kėlinys vėl viskas prasidėjo iš naujo. Slovėnai, ne ta komanda, irgi suprato reikšmę šitos ir jie kovėsi irgi iš paskutiniųjų, pirmiausia nuo agresyvios gynybos. Mes išsimušėm tą agresyvį gynybą, išmušė mumis iš ritmo, mes neradom kelių baudos aikštelę, metimai mums nekrito vėl. Prisidėjo dar tai, kad tai kamuolio net kovojo vėl problemėlės su to atšokusiu kamuoliu. Ir tai tas vėl prisivijo per pusę ketvirtam kėliny. Buvo problemos stabdant Bekečių, šiandien žaidė tikrai gerai. Ir žinote, šitoj pusėje aikštelės mes ir liktai ir laisvi ir neįmetam, toks pat metimas ten neįmetam. Ir netruko taip, kad jie pasivijo ir persių rezultatą. Bet manau, gale buvo gerai tai, kad mes nepuolėm į paniką, mes susikaupėm ir buvo labai svarbu jų tritaškių, kad atsakėme mes tritaškių. Galų gale paskutinę ataką mes apsigynėm ir šį kartą nusėmė kamuolio neatidavėm. Išlaikėme iki galo. Labai džiaugiuosi dėl mūsų visų, ypač dėl vyrų, kurie parodė charakterį. Patikėkite, tai nebuvo lengva. Ir noriu padėkoti taip pat sirgaliams ir žmonėms, kurie nenusisuko ir palaikė mumis. Ar sunku buvo motyvuoti vyrus? Na, mūsų toks gyvenimas yra ir mes stengiamės trenerių štabas irgi tai daryti. Ir aš nežinau, kiek tai įtakojo, kiek jie patys, aš manau, kad jie suprato ir visi kalbėjom ir apie tos dalykus, kad yra svarbu čia. Jau ne tiek svarbu mes, kiek svarbu, kad Lietuva turėtų tą šansą. Mes negalim, visko gali atsitikti, bet mes negalim jį atiduoti be kovos. Svarbiausia buvo kovoti. O varžybose matėte, aš negaliu sakyti, kad mes vakar nekovojom, bet kartais nulėmė vienas metimas. Simui Jasaičiui ten liktai kažkas tai sumušta buvo? Jam sumušta ir kraujosrūva viduje ir šiandien dar kartą gavo, bet čia tokius dalykus niekas nekreipia dėmesio.